Labas rytas, kažkur tai 8 valandos. Susiruošiau savo laivą, baidarę, reikia dar paskutinį krepšį įsidėti, atsirišt virvės ir galima bus plaukti. Va tai toksai va skardis. Šiandien planas nedaug, kokie 20 ir užteks, bet to vėlai išplaukiu šiandien. Jau saulė beveik zenite, jau išplaukiau šiandien, jau 5 diena plaukimo, jis rovė mane kažkur tai nori nunešti. Šiandien gan vėlokai išplaukiau, daug šiandien neplanuoju plaukti, tokia 20 užteks, o kaip ten gausas, tai neaišku. Ir ką, metas ir plauti. Ir pusė kažkur tai 11. Tai kažkur tai iki dar sumeškia maksimumas, arba iki duogų paplaukti. Paskui žiūrėsiu, jau prasidės Kauno Marios. Va ten tai bus, aiškiai, baisokai. Nu va, 31 būja, priplaukiau. Kažkur 5 km nuplaukti šiandien, gal daugiau. Prasilenkiau su Nemo laivu, galvojau, kadangi sutiksiu Nemune. Va šiandien ir sutikau. Nu va, pirmus 10 km įveikiau, dabar yra kažkur 6 valandų, dabar beveik 2, gylis po manim 4 metrai, pagaliau pasikrovė telefonas iki dar nuo saulės ir kažkaip jau jaučiasi nuovargis, sunkiai 10 km, vidutinės 3,7 km, lietokai šiandien, nu jau srovės tai nėra. Aš kažkur tai ties Astragais ir paskui dar Sūniškas prasidės, kažkur tai keli. Aš įlaipinau dar Sūniškį, ten va tolimoji bokštas su antenom, čia krantas visas kriauklyčių nusėtas tiesiog. Šiandien kažkaip sunkiai, tik tai vidutinis 3,6, tai reikia pasidaryti kokią išėjį pulsinę šiandien dieną. O tai va, ir ką reikia įsirenginėti. Susirašiau laivą, savo baidarę užsilopiau, susiklėjau porą skilių, reiks biškį užkasti ir po dar Sūniškį ar kažkur tai pasivaikščios. Šiandien netoli nuplaukiau, kažkur tai 13 km, nuo Pociūnų iki dar Sūniškio, vidutinės 3 km, apie 3 km, bet ir labai sunkiai įrės. Gal tai dėl to, kad srovės nėra, gal todėl, kad jau nuovargis po 5 dienų daro savo. Tai va, čia atsistosiu, tai tokia poilsinė diena pasitaisiu ir plauksiu toliau. Dar Sūniškio vartai. Reikia praeiti simboliškai, kad jau man prasėjau pro vartus, dabar aš jau tikrai dar Sūniškį. Artėjau prie kitų dar Sūniškio vartų ir bus viskas piliavėtas, kažkaip nuorodos neradau, nes kažkur tai dar turėtų būti gal toliau, gal labiau prie kranto. O dabar va, ir keliukas jo, per kitus dar Sūniškio vartus, per vienus įėjau, per kitus ir išeisiu. Aišku, dar reikia pofotkinti, biškį, tai va. Spalvė juostelė aprišta ir vytim va pastatyti 19 amžiaus pradžioj, atstatyti 90 metais.
Va, tai va, iš kitos pusės atrodo. Dar Sūneškio varteliai. Va, čia buvo Agotos vartai. Šventosios Agotos. Varteliai. Ką dabar grįžtų prie savo palapinės, tai reikia ilsėtis. Šiaip tai šiandien gera diena, bet aš užkos tos pavargęs visas, darysiu palsinę dieną. O įdomiai taip trikojas, gal bulvė svarstykės ant kavo, ant trikojo vietrui tokia saulėgraža ir gražiai sugalvojo. Nupjautas medis, kaip papuštas baronkom ir krepšiu. Randau tą, turbūt pilevietę, o net čia kažkoks tai ženklas, bet neaišku. Kažkas turėtų būti parašyta, bet va, pavėliau radau pilevietę, dar Sūneškio. Net tris tas palvės iškabintos teisingai, jeigu... Va, ir akmuo 13-14 amžiui Tarsūniškė piliavietė. O čia ne prieplauka tokia padaryta prie piliavietės. Va, taip tik tai matysi nuo Nemuno, kad trispalvės ir tiek. Plevėsuoja, yra didelis akmuo. Čia kažkoks tai buvo ženklas. Inkai 52. Grįžau, o mano baidarė nusprendė truputį pasiplaukėt. Nieko įpririšta, niekur nepabėgs.